mamai girtas? Galima sakyti, kad praktiškai jo. Tak. Jėzus Marija, taigi tu praeitą savaitę poliklinikui buvai. Gydytojas tau griežtai uždraudė gerti. Čia aš žinau, Rasė, aš žinau. Aš ir šiandien nuėjau į polikliniką pas tą daktarą. O man jo seselė sako, kad daktaras numirė. Un tai tu pati supranti. Daktaras mirė, draudimas nebegalioja. Viskas. Va, tai biškį vysmėjau. Va.